Labas vakaras, mėly svečiai, labas vakaras mūsų Facebook sekėjai. Pradedame mūsų tiesioginę transliaciją iš Šakių viešosios bibliotekos. Šis metais Šakių viešoji biblioteka pirmą kartą dalyvauja nacionalinėje veiksmo savaitėje be patyčių. Reaguodami į šių dienų aktualijas, nusprendėme surengti atvirą forumo temą, kur yra riba, kai baigėsi nuomonė ir prasideda patyčios. Noriu pristatyti mūsų forumo svečius. Tai gerbiamas Šakių rajono savivaldybės meras Edgaras Filipaitis. Sveiki. Šakių rajono pedagoginės psichologinės tarnybos neformalių suaugusių švietimo koordinatorė Diana Jasukevičienė. Sveiki. Lukšių Vinco Grybo gimnazijos ir Triukų daugiafunkcijo centro psichologė Jurgita Martinaitienė, gimnazistas, buvęs gimnazijos moksleivių prezidentas Jonas Vaikšnoras. Sveiki. Norime paraginti mūsų Facebook'o sekėjus užduoti klausimus, jeigu jų turite, ir pasistengsime forumo metu į juos reaguoti ir pagal galimybės atsakyti. Kągi, forumą noriu pradėti nuo tokio labai žmogiško, labai paprasto klausimo. Ar mokame etiškai ir kultūringai išsakyti savo nuomonę, kritiką ir pastabas? Gal pradėkime nuo jūsų, merė. Na, iš tikrųjų, tas klausimas pirmiausiai toks keliom briaunomi dabar per kurią pusę žiūrėti. Turbūt tą patį veiksmą galima įvardinti skirtingai. Ir kiekvienas jį skirtingai priims ir supras. Na ir tai, kas, sakykime, politikui atrodo, na, tokia kaip ir kasdieninė kalba, kaip kasdieninė leksika, tas eiliniam piliečiui, eiliniam žmogui galbūt priimama visai kitaip. Ir tai turbūt natūralu, nes kalba kontekstai galbūt kitą kartą yra tam tikrų nutylėjimų arba pasakoma tam tikras tik tai užuominomis ir kitas jau lyg tai ir supranta, ką nori pasakyti. Klausovas iš šalies gali kartais konteksto nepagauti ir įsivaizduoti, kad čia jau patyčios, kiti tai vadina arogancija. Ir kas svarbiausia, ką aš dabar pastebėjau, kad dažniausiai turbūt kaltina kitus žmonės tuo, kuo patys persipildė. Tai nežinau, ar pritars mano nuomonė psichologai, bet turbūt dažnai taip yra, kad žmogus, kuo pats kvepia, tuo kitą tepa, arba tokia tarmiška patarlė, sako, kuo pats kvep, tuo kitą tep. Matyt, racijos tame yra ir vertinti visą laiką yra sunku, na, o nuomonės, aišku, jeigu tai yra pasakoma kaip nuomonė, bet jeigu tai yra manipuliavimas faktais, tai jau yra visai kas kita. Ir dažniausiai mes sakome, kad aš išsakiau savo nuomonę, bet paskleidžiamas melas, tai čia jau yra visai du dalykai skirtingi. Taip, apie tai mes ir taip, ir ta patyčia kaip tokia, aš sakyčiau, kad reiškia negerbimas klausytojo, negerbimas auditorijos, kam tu transliuoji, ir galvojimas, kad tu gali sakyti bet ką ir visą tai suvalgys, irgi yra tam tikra patyčios forma, nes tu galvoji, kad visi kiti tai yra, nu, liaudiškai sakant, durnesni už tave. Galbūt ir kitą gerbimą dar pakomentuotum plačiau, ar savo nuomonė tiesiog šio klausimą. Aš tai manau taip, iš tikrųjų, jeigu žmogus yra laimingas ir jam viskas yra gerai, jam net nekyla minčių kitą įžeisti ar kažkaip kritikuoti netinkamai, tai viskas priklauso nuo jo pačio. Ir kaip sakė meras, iš tikrųjų viskas iš vidaus eina. Ir jeigu jaučiasi piktas, tai yra žmonių, kurie ant visų pyksta, viskas jiems yra negerai, tai aišku, jie tikrai ras tam įkasti, kaip dažnai būtų. O jeigu pastabas, tiek kartais ar ne, yra taip, kad reikia tas pastabas išsakyti ar kritiką pasakyti, kaip čia, va, tokiose situacijose, kaip išlaikyti tą aukso vidurį, kad ir neįžeisti ir išgauti tą norimą rezultatą? Na, čia yra iš tikrųjų daug ką pasakot, vat šitą temą, ką jūs sakot, bet esmė yra tame ne ką pasakai, o kaip pasakai. Galima tą patį pasakyti ir labai įžeidžiančiai ir skaudžiai, ir galima tikrai pasakyti taip, kad žmogus tikrai nuoširdžiai supras. Kokia Jono nuomonė būtų?
Na, man atrodo, kad viskas labai priklauso nuo žmogaus emocinio intelekto, emocinio išprusimo, kaip žmogus supranta kito žmogaus jam pateikiamą informaciją. Tai būtent vienas gali priimti kaip komplimentą, kitas kaip įžeidimą, o galbūt vėlgi kontekstas, ar ne, čia kažkuria prasme yra ir to konteksto klausimas, ar tame kontekste, kur tai išsakoma, yra suprantama vertybiškai taip labai pat. Priklauso ir nuo žmogaus, kuris sako ir kuris priima. Man atrodo, kad aukso vidurio tikrai nėra vienos taisyklės, kaip tai pasakyti, arba kaip tą priimti. Nes vienam žmogui, kad ir šypsena gali atrodyti su pašaipa, kitam žmogui kaip tik, tai gera emocija bus. Vėlgi, kaip ir Jonas sakė, tai priklauso nuo žmogaus emocinio intelekto. O vis dėlto tas neetiškas, sakykime, reiškimas, kai įsiplieskia ginčiai, įsiplieskia diskusijos, jos perauga į viešas, ar ne, ar į tokias bendruomeninės. Apsirezga gandais. Kaip manot, kaip tai veikia socialinį mikroklimatą darbovietėse, mokyklos, apskritai visoje bendruomenėje? Na, tai yra tikrai nėra geras dalykas ir šiuo atveju iš tikrųjų kažkuriai pusiai reikėtų nutraukti ir kuo greičiau, nes kuo daugiau vienas su kitu, sakykime, svaidos įvairiais žodžiais ar replikomis, tai paskui labai daug duoda peno žmonėms interpretuoti ir gaunasi, sakykime, visai ne tas, ką norėtų pasakyti. Tai tikrai būna. Kas turėtų padaryti tą nutraukimą, sakykime, tokią situaciją? Kažkuri viena pusė, tai tikrai. Bet kuri, tai va, sunku pasirinkti, tai tą mes ir matome, ypatingai elektroniniai ir dviejai daug tokių yra pavyzdžių, kad kiekvienas nori argumentuoti savo nuomonę. Iš tų argumentų išsirituliuoja labai įvairių tokių dalykų, kur paskui jau kiekvienas gali jaustis ryžeistas ir visai kitaip. Man atrodo, kad būna momentas, kai jau nei viena pusė neprisimena, nuo ko tai prasidėjo. Tai turbūt va tuo momentu reikėtų pasakyti, kad dabar jau aš turiu pagalvoti, ar verta tą toliau tęsti. Bet vėlgi, čia matyt, žmogus tai suvoktų kaip savo silpnumo pripažinimą. Ir čia turbūt vat irgi yra, kad jis nežino, kur yra stiprybė, o kur yra silpnumas. Ir tik tai tiek, kad vat elektroninė erdvė paminėjo, ir elektroninė erdvė dažniausiai tos nuomonės yra reiškiamos anonimiškai. Ir po anonimiškumu iš tikrųjų pasipila iš viso, ten jau ne nuomonė. Ten jau būna tiesiog srautas, kuris tiesiogiai nukreiptas tam žmogui suniekinti ar reiškiniui, ar bet kam. Jeigu ten kažkokį renginį pradėsim komentuoti, tai reiškia visą rengėjų komandą mes supilsim į miltus ten ar dar kažkaip. Tai reiškia vis tik yra tų, čia yra tam tikra smurto forma. Visgi vėl nepamirškim, kad patyčios yra smurto forma. Ir vėlgi dabar mes jas galim visaip vadinti. Ir kitą kartą, vat, gali darbę tik tai tiesiog tokiais juokeliais atrodo, tu net nejausdamas, reiškia, sakykime, na, jeigu vadovas vyras moterim sako kažkokius šiek tiek perdėtus ar persūdytus komplimentus, tai irgi gali išvirsti į patyčias arba balansuoti ant tos ribos. Arba pakeltas tonas, ar ne, jeigu yra nuolatos. Jo, ir tada jau perauga į mobingą. Mobingas yra dar viena rūšis, bet tai irgi yra patyčios. Tam tikrą prasme. Ir va, kaip psichologija kalba, kas čia turėtų nutraukti ir kurioj vietoj tas nutraukimas turėtų būti. Aš pats dabar susidūręs tokio, nu, reali situacija, kurią dabar reikia kažkaip išspręsti. Ir dabar net negali žinoti, tu reiškia vieną pusę lygti ir norėdamas ginti, esi negeras kitai pusiai. Vat kaip šitoj situacijoje laviruoti, kada tarp dviejų santykio tu turi būti kaip arbitras. Tai čia gal politika, ar ne? Ne tik administraciniam darbe tas labai dažnai atsitinka. Na, iš tikrųjų taip. Turbūt atsitinka įvairiose darbuotėse ta situacija, kad tampi kaip ir įkaitu, ar ne, tokių ir tas laviravimas jau kartais yra nelabai ir įmanomas. O žiūrėkit, galios poziciją patyčiose, labai norėčiau gal Diana, kad pakomentuotų apie tai, vat, koks yra tas santykis, kad juk paprastai, ar ne, tyčiojasi tas galingesnis, ar socialiniu statusu, ar fizinė jėga.
Gal plačiau apie tai? Aš sakyčiau, kad būtinai socialiniu statusu arba užimamomis pareigomis dažniausiai tyčiojasi tas, kuris jau yra patyręs patyčias. Ir jeigu mes vaikų paklaustume, kas tyčiojasi, vaikai jau dabar tikrai gauna daug žinių apie patyčias, kaip į jas reaguoti. Dažniausiai suaugusieji net ir nemoka reaguoti taip. Bet jis vis tiek turi tą galę, kad jis yra nestabdomas, ar ne? Nes jeigu jis būtų sustabdytas dar toj stadijoje, kol būtų tik pažeminimas, jisai tai neperauktų į patyčias. Taip, gale, jeigu kalbam apie tai, gale tai yra beribė. Iš tiesų, nei vaikas, nei žmogus, ar mama, ar tėtė, ar bet kurios kitos specialybės žmogus tikrai tos galios gali ir negebėti suvaldyti, nes tam reikia ir žinių, galų gale kitą kartą reikia ir teisininko. Ši tema iš tiesų yra skaudi ir jinai paliečiama visiškai dar tik neseniai, keletas metų, ir nėra jinai dar stipri. Bet aš norėčiau jums paantrinti, kad ta galia, man atrodo, nėra vienareikšmiška. Man atrodo, kaip minėjot, vienais aspektais tas žmogus gali jaustis stiprus, turėdamas galią kažkaip kitam sukelti ar neigiamas emocijas, ar kažką tokio. Bet iš kitos pusės jis taip pat gali ir tas patyčias patirti, jis gali irgi tuo pat metu kentėti savai. Ir tas ir sukelia visą šitą procesą, tarsi uždarą ratą. Dabar va vėl, net nežinau, ar aš čia pakreipsiu dabar diskusiją dar kitą linkmę, turbūt labai svarbu pažinti intenciją, va dėl ko visa tai yra daroma. Nes jeigu aš turiu intenciją išsiaiškinti tiesą kažkokią, galbūt kartais paprovokuoti ten ar dar kažkaip, galbūt tas kaip metodas būtų toks, bet jeigu pati intencija yra tą žmogų žeminti, tai aš iš tikrųjų va dabar klausiau Dianos ir galvoju, tai iš tikrųjų, o kas gali sustabdyti tą galę kaip tokią? Ir kur yra ta galia? Nes jeigu, reiškia, aš nesmurtauju, nu, tarkim, kaip irgi atsimenu, aš pats vaikas, kai buvau mokykloje, tai sako, a, jeigu ten, žinai, neapsigini, tai žiebkį, snukį ten ir viskas. Na, mes stengiamės išeiti iš tos, iš viso smurtavimo kultūros kaip tokios. Bet, reiškia, žmogus, kol jisai, na, negauna taip liaudiškai sakant į ragus, tada, reiškia, arba turi lygiai tokią pačią leksiką kalbėti su juo, bet tada tas tik tai dar labiau aštrins diskusiją ir tai yra kaip žibalo pylimas į ugnį to lygų. Bet kita vertus, reiškia, kaip kalbėti su tuo žmogum, kuris nemoka tos kalbos, jis net pažįsta tavo kalbos kodo. Tu lygtai su juo kalbi gerai, bet jisai galvo, tai ką tu čia neapsigini? Tu reiškia silpnesnis. Ir ta galios pozicija galbūt yra net neužimamų pareigų lygmenyje, bet supratimo lygmenyje. Ir vėl čia į tą patį emocinį intelektą tada turbūt atsidurtume. O intencija kaip tokia, tai vat ir yra, kad reiškia, ko mes norime pasiekti. Jeigu tą konfliktą nuolat palaikyti, tai tam yra puikiausios sąlygos. Bet jeigu išspręsti, eiti kažkur pirmin, būti suinteresuotų, kad kolektyvas dirbtų, kad kažką pasiektume daugiau, tai turbūt, kaip ir ta prezidentės iniciatyva už tą saugią Lietuvą, tas skėčio ženklas, kurį aš irgi šiandien specialiai įsisegiau ir atėjau į šitą formą būtent su tuo, kad priminčiau tą intenciją, kad reiškia, jeigu mes norime saugumo, saugios aplinkos, tai mes turime ir tuos adekvačius metodus naudoti, būdus taikyti ir... Bet turbūt tai nėra taip paprasta, ne? Nes tai visi gerai sušaknyja ir ta patyčių problema, jinai jau eilę metų pati veiksmo savaitė, bet patyčių vyksta jau 19 kartą šiais metais. Ir mūsų rajone, kaip žinom, patyčių problema yra labai, labai didelė ir tyrimai rodo, kad jinai nemažėja ir dabar jinai plečiasi į internetinę erdvę, kur iš vis jos laukas yra platus, nes netgi nėra tų tiesioginių socialinių kontaktų, kur tu gali patirti patyčias, bet iš tavęs gali tyčiotis apskritai žmogus iš kito pasaulio krašto. Pakalbėkim truputėlį apie elektroninės patyčias, ar ne? Patyčias elektroninėje erdvėje. Kokias išvelgia čia problemas, galbūt
Psichologija jau teko ir susidurti su kažkokiais atvejais, kad iškyla iš to problemos. Tikrai tų atvejų, tų pavyzdžių yra nemažai. Ir kai kalbėsiu su vaikais, jie sako, nežinojau, nepagalvojau ir panašiai. Tačiau vis tiek aš manau, kad ir elektroninės patyčios, ir šiaip patyčios, jos vis tiek išeina iš šeimos. Tai čia yra vienareikšmiškai, todėl kad pagalvokime... Komentuok plačiau, gerai, truputėlį tas iš šeimos, visok labai įdomu, kaip interpretuoti. Tai pagalvokime mes visi, kaip mes kalbam šeimoje, jie nesupratės, ar mes gerbėm vieni kitus. Ar mes, sakykime, kaip ir kalbas tėvai namuose, taigi tikrai, kad ir tuos mokytojus, sakykime, kartais ten vieną kitą žodį pasako, vaikas girdi, jisai pasiema savo tai, ką jam reikia. Ir jis paskui tikrai grįžęs į mokyklą, jis jau dar kitaip perims tą savo nuomonę ir jisai išsakys ją. Taip pat, jeigu tikrai nėra šeimoje pagarbos, tarp tėvų, tarp suaugusiųjų, tai tikrai vaikas perima šitą ir jisai supranta taip kaip natūralų modelį, kad va, taip reikia bendrauti. Jeigu tu nemoki, tai tu kvailas. Jeigu tu esi ne pirmas, tai tu irgi kvailas. Nu, žodžiu, iš viso lyginti vaikų vienų su kitais nėra gerai, nes vaikas tada irgi tas, kuris jau mažiau moka, ar mažiau sugeba, jisai jaučiasi kažkoks va, toks nepilnavertis ir jisai arba tampa patyčiauka, arba pats tyčiojasi, čia jau įvairiai. Aš dar sakyčiau, pridurčiau prie to, dar yra ir autoriteto problema turbūt, kad mes nemokam pripažinti ir priimti autoriteto kaip tokio. Tai vat jeigu šeimoje vaikai, jeigu jie nejaučia iš tėvų palaikymo mokytojų, kad mokytojas yra autoritetas, nes dažniausiai būna taip, kad jeigu vaikas parėjo ir pasiskundė tėvams, kad mane mokytojas nuskriaudė, kas šitoj vietoje yra kaltas? Va dabar, kur ir sudėsim. Dažniausio atveju yra kaltas mokytojas ir tėvai bėga aiškinti situacijos taip, kad jau vaikas teisus, o mokytojas kaltas. Aš vat atsimenu, aš kaip pykdavau ant savo tėvų, kad jie vienu žodžiu ne mūsų klauso, o jeigu kaimynas koks nors pasakė, kad tavo vaikai blogi, tai reiškia, mes iš karto buvom nubausti, net nepaklausus. Iš vienos pusės tai irgi blogai, nes ir tas suaugęs kitą kartą galbūt nepilnai suprasdamas ir įsigilinęs į situaciją, gali duoti vertinimą arba pastabą apie tavo vaiką, na, ne visai tiksliai, jis gal nesuprato tos situacijos, kodėl tas vaikas taip pasielgė. Tačiau aš tik vėliau supratau, kad mano tėvų buvo tokia pozicija, kad reiškia, suaugęs yra autoritetas. Jis reiškia, yra, jo žodis yra pirmesnis negu tavo. Galbūt va, ta prasme, kad jeigu ten pradėtum gilintis, tirti, tai ten, sakykime, niuansai būtų kaip ir tokie. Tačiau visumoje autoriteto formavimas ir pripažinimas kaip toks mūsų visuomenėje yra devalvuotas. Mokytojas tai durnas, jis reiškia kvailesnis už tėvus, kurie galbūt nieko net nebaigė. Politikoje tas pats, irgi pažiūrėkit, jeigu vieni apie kitus kaip šneka, tai čia tie nekompetitingi, ne, bet kažkaip, na, ir... Bet ar tai visada be pagrindo? Tai gali būti, kad nebe pagrindo, bet čia ir yra atsakomybė, kad mes patys tuos autoritetus išsirinkdami ir padėdami. Dėl politikos taip. Ir, bet kur, lygiai tas pats, jeigu mes praleidžiam į mokytojus bet ką, vidutinybės. Reiškia, vidutinybės paleidžiam ruošti ateitį savo, tai negerai. Vat, reiškia, tas autoriteto formavimas turi būti tiek iš to, kuris prisima autoriteto vaidmenį, tiek iš to, kuris jam suteikia autoriteto valdžią, tiek iš to, kuris tuo naudojas, kuris toje aplinkoje yra. Reiškia, bet čia... jeigu kalbant apie tai, ką mes turim, ar ne? Tiesiog ir turim, bet nuo kažko reikia pradėti. Taip, teisingai. Nuo kažko reikia pradėti atsiversti ir nesilygiuoti į negeriausius variantus. Bet gal galim ir keisti esamą situaciją, ar ne? Tiesiog nesam tobuli, nėra tobulų mokytojų, nėra tobulų mokinių. Ir ta prasme, bet kažkaip mes po truputį visi kartu, vat, galbūt ir tokiu atviru forumu, šviesdami vieni kitus, dalindamiesi informaciją, einam link to. Tai galų gale pirmiausiai, tai turbūt reikia kalbėtis. Taip. Jeigu neaišku, aš ateinu, palaukit, aš išgirdau, yra taip ir taip, susieskim, kalbėkimės. Ar aš kažko nesupratau, ar mano vaikas, ar mano draugas, kolega, kaimynas, kas čia nesuprato, kieno nors. Taip, ar mokame kalbėtis, dar būtų toks klausimas. Savo klausimą prieš tai, kur uždavėt, kaip taip. Daryti, tai va taip ir daryti. Atrodo, kad turime klausimą iš Facebook'o sekėjų. Yra gana skaudus klausimas,
Kaip manote, bažnyčios skatina žmogų pakelti ranką prieš save? Aš pagarsinsiu klausimą. Kaip manote, ar patyčios skatina žmogų pakelti ranką prieš save? Ką, psichologai, taip, čia geriau taip pasakyti. Aš manau, kad tai yra, gali būti vienas iš tokių sudedamųjų dalių. Tai nėra vien tik tai patyčios, tai susideda daug dalykų. Tik tai žmogus įvardina tai, ką jam lengva atpažinti visada. Ir, sakykime, kai aš kalbuosiu su žmonėms tokiais, kurie patiria patyčias, ypatingai su mokiniais ir kuriems tikrai yra sunku ir kuris yra žaloja, tai tikrai nėra vienintelė priežastis. Ir patyčios, reiškia, žmogus jaučiasi blogai ir dar patiria patyčias, tai jau yra, sakykime, nu, kaip viena iš sudedamųjų dalių, kad skatina tai daryti. Man teko pačiai, kiek gilinus į patyčių temą skaityti, kad vaikystėje patirtos patyčios, ypatingai ankstyvame amžiuje, įtakojo vėliau suicidinės mintis ir suicidinį elgesį būtent. Žinot, aš jaugi jau pirmai norėjau sutarti su pavyzdžiais apie patyčias, kada, sakykime, apie galią, kai kalbėjom, kad, pavyzdžiui, jeigu aš jaučiuosi nukietas toks, ar ne, klasėje ir aš dar turiu dar kelis pasiekėjus draugus ir matau kažkokį silpnesnį, ar tai prašiau apsirengusį, ar šiaip kažkokį žmogų liūdnesnį, ar ne, nes nu, jeigu aš norėsiu tyčiotis, tai tikrai yra su dėl ko tai daryti. Taip, ir aš, sakykime, ką darau, pasikviečiu tą žmogų kalbėtis akis į akį. Kodėl tu tai darai? Ką tu jauti? Kaip tu manai, ką jaučia kitas, ar ne? Taip. Iš kurio tu tyčiojasi? Ir tai tikrai kalbu nekaltinančiai, o bandau suprasti, ir kokia būna reakcija dažniausiai. Žinokit, reakcija būna dažniausiai tokia. Būna, kad pravirksta, būna, kad nesako nieko, ateina kitą dieną, įvairiausių dalykų būna. Bet aš linkusiu su žmogum kalbėtis akis į akį. Kodėl tu tai darai? Nes, nu, žinot, daug yra pavyzdžių, kad žmogus tikrai, jeigu gerai jaučiasi, jisai neims kitam daryti blogą. Tikrai. Vadinasi, jis tikrai kažkoks yra sužeistas, kažkas jam yra blogai. Ar keičiasi žmogus, kai jį reaguoji, su juo taip kalbiesi, ar būna tie pokyčiai, ar kaip žinai? Žinokit, dažniausiai taip. Aš bandau visada žmogų, kaip pasakyti, kad jis pajaustų tokį dalyką, kad aš jį suprantu. Aš jo nekaltinu, bet aš jį suprantu, kodėl jis tai daro. Ir svarbiausias dalykas, kad jis pats suprastų, kodėl jis tai daro. Kur yra problema jame? Ir kad jis, sakykime, įsijaustų į kito jausmus, ar ne? Va, ir kad suprastų kitą, tą, iš kurio tyčiojasi. Ir yra labai svarbu, yra labai gražių pavyzdžių, kada yra atsiprašę. Ir netgi, va, tas, kuris tyčiojasi, aš tada prašau jo, kad jis globotų silpnesnį. Sakau, žinai, visada yra paprasčiau pasityčioti, pasakyti, koks tu čia nekoks, negu kad atvirkščiai pagloboti. Ir yra gražių dalykų, kad jie ima ginti kitus. Ir kažkaip, nu tikrai, man tai atrodo, kad reikia kalbėtis ir tikrai įvyksta labai geri dalykai. Aišku, tai nėra daug, tai nėra, sakykime, iš karto čia toksai kaip banga užlėja. Bet aš manau, kad vis tiek po truputį galima. Tai. Ir tai vyksta, ar ne, jau specialistai dirba tą linkmę, eina į tą pokalbį. Nėra galimybės. Tai pasakyti, va, tas padarė tą ir va, dabar atsitiko taip. Mūsų darbe nėra. Ir taip, ir vieno recepto nėra, ar ne? Ir tą patį receptą turėdami, mes neiškepsim vienodo pyrago, tai su žmonėmis irgi tas pats. Tai į tą temą dabar atliepiant, aišku, jūsų darbas yra su vaikais. Ir kaip jūs sakėte, iš tikrųjų taip ir yra. Jie yra sužeisti kažkurioj vietoj ir stengiasi galbūt kompensuoti tam tikrą trūkumą arba jį paslėpti, permesdami dėmesį ant kito. Bet o kaip jūs pakomentuotumėt, kai tai vyksta tarp suaugusių žmonių, tada tie randai yra dar, tai to žaizdos užrandėjusios jau yra. Ir kaip čia šildyti tą santykį, kada, sakykime, kolektyvė klasėje, jie vis tiek niekur nedingsta, jam reikia bendrauti, galbūt ta situacija pasikeičia. Suaugę žmonėsgi dažnai būna taip, kad, ai, nu gerai, tai va, aš nesisveikinu, aš galiu pro jį praeiti, taip, jeigu įmanoma, jeigu tai nėra kabineto žmonės, tarkim, arba tos įstaigos, arba tos bendruomenės gatvės žmonės, pavyzdžiui, kaimynaigi nesišneka tarpusavį.
Vat kaip peržengti šitą patyčių ribą ir po to dar vieną klausimą turėsiu. Gal ir Jurgita, ir Diana. Mhm. Ar čia... Labai daug, daug sakėt, manau atsirinkti, ką tiksliau atsirinkti, kaip suaugėti. Iš tikrųjų, suaugę žmonės tai yra tie žmonės, kurie gali rinktis, kaip jiems bendrauti. Turbūt ne vienam iš mūsų nepatinka, kaip čia pasakyti, kandžiotis. Bet kodėl? Gal kažkam patinka? Ir kaip tada bendrauti su tokiu žmogum? Žinot, aš, nu, aš visada tą dalyką darau, kad akis į akį. Gerai, pasilik dabar, nu, kalbą, kas atsitiko, dėl ko. Gal aš nepajutau, kaip aš tave įžeidžiau, gal kažką tokio pasakiau. Kartais tikrai atrodo, pasakai labai paprastai, bet žmogus išsigauna, vadinasi, kažką palėtė, jame tokio skaudaus. Ir žmogus kaip ir ginasi, ne, kaip koks kačiukas į kampą įvarytas. Žodžiai sklinda labai greitai, ar ne? Tas žodis, kuris išeina, sakykime, piktas ar kažkoks liūdnas žodis, jis iš emocijos išeina. Ne? Ir vėlgi, va, dabar kalbant apie suaugusiosius, aš irgi kartais, sakykime, ir patariu ir kolegom, neklausyk jo, čia kalbėjo ne jis, čia jo emocija, jo pyktis, jo liūdesys kalbėjo, tai yra labai svarbu atpažinti tą emociją. Ir, sakykime, sakau, kad iš esmės jis nelaiko tavęs kažkokiu tai blogu žmogum ar kvailu, jis tiesiog gindamasis. Arba iš emocijos, sakykime, palėti kažką jo viduje tokio, dėl ko jisai va taip kalba. Bet kadangi mes visi esam žmonės, ar ne, ar tai kartojasi, nes patyčios vis tik yra pasikartojantis dalykas, irgi ta riba, kiek gana kiekvienam, ar ne, kad aš jau nebenoriu ateiti į darbą, nes man jau yra per sunku atlaikyti. Žmonės tyli, aš taip suprantu, tikrai yra nedaug žmonių, kurie kalba, kad man blogai, aš jaučiuosi blogai darbe. Man pasakė kažką, gal galėjai pažiūrėjo, kaip pirmai kalbėjom, ar ne, kalbėkim. Bet kažkaip mes labai uždari tokie. Taip, būtent mes uždari, kol tas supuliuoja ta žaizda, ar ne, ir sproksta jinai tada jau kaip, kaip burbulas apsipynus gandais, apsipynus įvairiausiais dalykais. Koks būtų lengviausias ir tiesiausias kelias tą problemą išspręsti čia ir dabar, kol jinai dar yra... Kalbėtis. Jeigu žmogus nesako, kaip jis jaučiasi, žinokit, mes nesuprasim. Tai aš dar truputėlį, jūs beveik ir atsakėt į šitą klausimą, kurį aš dabar norėsiu užduoti. Ar jūs kaip psichologė nepastebit, kad yra dar ir, na, galbūt tas žmogus taip giliai ir negalvoja, kad taip yra. Bet ta patyčios forma, tai yra kaip vaidmuo, socialinis vaidmuo, kad vat, aš dabar taip turiu elgtis. Ir čia, nedemonstruojama. Ir čia aš dabar vaivo į politiką šiek tiek ateisiu, ar lokalesnis lygmuo, ar nacionalinis lygmuo paimtume. Pozicijos ir opozicijos santykis. Ir kaip dažnai tai yra mėtomas, reiškia, tam tikrais argumentais, kartais pagrįstais, kartais ne, bet tai irgi yra tam tikras tyčiojimasis, kartais būna. Ir vieną kartą čia viena politikė ir sako, nu gerai, sako kolega, va tu dabar čia taip patyčiojasi, bet pasikeis situacija ir tarkim per kitus rinkimus, nu taip susideda kortos, kad mes dabar turim ateiti į komandą dirbti. Kaip tu žiūrėsi dabar į tą patį? Tu primėtai į mano daržą tiek akmenų, ar tu pajėgsi dabar juos išsirinkti? Nes palietai, vat būtent, kaip jūs sakot, kalba emocija. Galbūt kalba emocija arba tas vaidmens užėmimas. Žiūrėkit, tai tiesiog pakeis plokštelį ir viskas, nes jau naudinga. Bet tai kur tad, va, tai tas naudingumas, bet kokia informacija tada jis nešasi apie save? Ar jis yra patikimas, ar jis yra tada nuoširdus? Ir kur čia šitie dalykai vat yra, gal, nes tą mes matome ir dabar per televiziją liejasi visi šitie dalykai ir sunku paskui žmonėm atsirinkti. Dažniausiai tas konformizmas žmonės verčia elgtis taip, kaip jie mato tam tikrus pavyzdžius. Pavyzdžiai nėra patys geriausi ir mes tengiamės atkartoti tai, ką matome ekranuose. Diana, gal jūs? Mes dabar šiandien dažnai kalbėjom apie vaikus, moksleivius, apie patyčias, bet tikrai mokyklose yra daug programų, būtent apie emocinį intelektą, patyčių, kaip tai reikia reaguoti, bet mažiau yra skiriama dėmesio suaugusiems, tiek tėvams, tiek ir netėvams. Tai manau, kad kaip ir buvo klausimas, ką daryti čia ir dabar, tikrai to vieno recepto ar burtų lazdelės tikrai niekas neturi. Staiga, nuo rytojaus mes visi be patyčių savaitėje ir būsim be patyčių. Taip tikrai nebus.
Reikia šviesti visuomenę, reikia dalyvauti mokymuose, seminaruose. Ir aš labai džiaugiuosi, kad Šakių savivaldybės taryba pritarė tam Šakių savivaldybės gyventojų mokymams, kurie turėtų pasirodyti su ministerijos ir kito pačiu finansais. Tai būtent ir pirmo numeriu eis psichologijos mokymai, būtent žmonėms, kurie savanoriškai galės ateiti į mokymus, jie bus nemokami ir būtent stiprinti žmonės. Mes kalbame apie vaikus moksleivius, bet mums taip pat reikia mokėti ir reaguoti, ir kaip to išvengti, galų gale mums reikia ir savo vaikus pamokinti, nes neužtenka tik tai mokykloje. Mokyklose tikrai daug yra programų, bet ką aš matau, kad reikia labai suaugusiems. Tikrai reikia labai suaugusiems, nes nemokam reaguoti, nemokam netgi ir atpažinti. Didžiąją dalį vaikai, mokiniai daugiau žino už mus. Taip, nes jie pavyzdys yra. Tai būtent apie tai kalbant, ir išsakėte svarbiausią mintį, kad dabar jau lyg ir švietimo vaikam užtenka, tų programų yra, mes esam pakankamai išprusę, tam tikrais aspektais ir emociškai dažnai išprusę esam, bet problema dažnai būna tėvai ir sąveika su tais tėvais, nes kartais, kaip minėjote, irgi tos problemos ateina iš šeimos ir labai viskas priklauso nuo aplinkos, kurioje yra tas vaikas, kurioje auga. Norėsiu, ką ir Jonas sakė, ką ir aš prieš tai sakiau, jeigu ir valstybės mastu, ir Šakių rajono savivaldybės mastu bus rūpima ne tik tai duona, keliai ir statybos, o bus rūpimas žmogus, žmogaus vidus, kad mums čia būtų gera gyventi, tai tas ir parodo, po truputėlį tai ateis, bet reikia užaugti, išlaukti, ateina nauja karta vaikų, mes su jais augam ir reikia tuo tikėtis ir nereikia norėti, labai greitai viskas įvyktų. Reikia mažai žingsniais, bet tvirtai žingsniais. Bet tie žingsneliai darome, ar ne? Tikrai, tikrai yra daromi, daromi ir su politikų pagalba, ir visos Lietuvos mastu dabar visiškai neseniai buvo paleista už saugią Lietuvą, kur galima testą atlikti ir tikrai ir vaikams įdomu, aš pati net vakar atlikau, kur garsenybės Lietuvos irgi pasako, kaip reikia reaguoti į patyčias, gauni diplomą už tai, jeigu gerai atsakai. Tai tikrai tokių dalykų, kad ir nedidelių, tai yra jau daroma. O kaip jūs manote, ar jau informacijos tikrai yra pakankamai, kaip atpažinti tas patyčias? Nes ar tikrai jau visuomenė yra tiek subrendus, kad jinai lengvai atskiria, kur patyčias, kur tik įžeidimas, kur pajokavimas? Gal mes galėtume kažką dar tokio mūsų, sakykime, Facebook'o sekėjam konkrečiau, kad kas nežino, iš mūsų galbūt sužinotų. Man atrodo, kol tos patyčios yra, tai to jos turbūt ir neatpažįstamos. Aš kaip tik sakyčiau, kad turbūt mums dabar reikia labiau atpažinti tuos veiksmus, kurie mus paskatintų veikti motyvuotai ir gerai, negu, nes tų patyčių, tai turbūt yra procentaliai, kiek mums pateikiama, jų yra daugiau. Pasižiūrėkime į tas pačias blogas ir geras žinias. Komercinės televizijos mums pateikia tik tai juodžiausius gyvenimo puslapius. Kriminalai, TV pagalba, farai ir kas tik tai nori. Tai ten irgi mes tiesiogiai galbūt tų patyčių nepatiriam, bet mes matom, kaip tyčiojasi ten kiti. Ir kaip aš sakau, čia tas konformizmas tada suveikia, mes patys pasimetame tame savo veikimo būde. Aš matau čia du dalykus, kurie mums labai svarbus. Tai yra pirmiausia, tai atsakomybės ugdymas. Atsakomybė už savo ištartą žodį ir atsakomybė už šalia manęs esantį. Va čia turbūt yra labiausiai apleistas rytis, kurią reikėtų turbūt stiprinti. Ir matau kitą dalyką, kas iš tikrųjų, ką ir Diana sakė, kad atsiranda jau tos iniciatyvos, kurios po truputį stiprėja. Ir čia iš tikrųjų vėlgi ta atsakomybė, kad aš atėjau daryti kažkokį darbą, bet jį galiu padaryti labai tik tai pagal raidę ir galiu daryti iš tikrųjų su pridėtine verte. Kad reiškia, vat, daugiau širdies įdėsiu, daugiau pakviesiu artimą, pakviesiu kaimyną, išviešinsiu to žinios ir iš tikrųjų aš labai didelės viltis dedu į šiandieninį jaunimą. Į gimnazistus, kurie tikrai
labai sveikai masto, jie jau domisi tais dalykais ir procesais, kurie galbūt, va, sakykime, mūsų kartoj 18-mečiams labai mažai rūpėjo. Labiau rūpėjo visi kiti dalykai, kaip greitai bėgti per tą gyvenimą, kaip imti kažkokius tokius paviršutinius malonumus, o šitas jaunimas jau jie būrėsi į tam tikras pilietinės organizacijas. Va, šiandien buvau Lukšiuos, kur skautai 100-mečio parodą pristatė, nu, be proto gražu. Ir tai jau matosi, kad va šitie žmonės jau ateina, jie gerbia vieni kitus, jie išklauso, va, mokėjimas klausytis, nes tai yra vėlgi, galbūt, jeigu aš tik paklausiu, nu tai gerai, tai kodėl tu taip dabar jautiesi ir tu čia tyčiojasi iš visų. Ir jis kažką man sako, bet aš jau neklausau. Tai palaukit, va, vėlgi tas... Ar taip tikrai yra, žiūrėkit, gimnazija, gal dabar norėčiau Joną dar truputėlį. Ar tikrai taip yra, pavyzdžiui, ar mokytojai išgirsta mokinės? Ar yra tas susikalbėjimas, kad ir labai protingi, labai emociškai išprusę. Tikrai šaunus jaunimas, aš pati žaviuosi šakių jaunuoliais ir kai man sako, kad jaunimas nieko nenori, aš sakau, tai yra netiesa. Jiem reikia pasiūlyti jų vertus dalykus ir jie visko nori. Kaip yra, Jonai? Ar... Man atrodo, kad vieni žmonės labiau emociškai išprusė, kiti mažiau. Ir va taip gaunasi to tokia sąveika, kad ne visi vienodai suprantam tos pačius dalykus. Ar nėra tų tokių šankstinių klišių nusistatymų daug, vis dar daug, kurios trukdo, sakykime, eiti į tą bendrą kažkokį kompromisą mokytams su mokiniais ir labiau gerbti vieni kitus? Man atrodo, kad nu, konkrečiai kalbant apie mūsų pavyzdį jau, tai man atrodo, kad atsiranda tas toks jausmas, kad mes esam kolegos vis dėlto, kad mes dirbam kartu dėl kažkokio tikslo ir kad tas mokytojas nėra kažkoks priešas, ant kurio reikia dėl kažko pykti, kurį reikia kaip nors engti arba kad jis turėtų mokinį engti. Pasitaiko visokių atvejų, nes yra visokių žmonių, bet man atrodo, kad tendencija yra tokia, kad kuo toliau, kuo vyresni, kuo toliau eina laikas, tuo geriau mes tą suprantame. Aš truputį noriu paaštrinti diskusiją su pavyzdžiu. Ir jisai tikrai yra realus. Tarkim, mokytas, gimnazijos mokytas išvedina moksleivį prie kitų žasimų. Dar jie gau durinim. Kaip pakomentuoti tokią situaciją? Na, manau, kad pats mokinys gali tai labai rimtai priimti, tada tai būtų labai negerai, bet jeigu tas mokinys būtų, va taip irgi, galima pasakyti, emociškai išprusęs, tada jis šiek tiek va, turėtų tą moralinį pagrindą aukštesnį. Ir jeigu... Manai, kad jis galėtų... Bet klausimas, ar tą moralį, reiškia, emociškai aukštai išprususiam toks epitetas būtų sakomas? Tai, va būtent, nes galbūt, sakykime, tai yra kažkai gebėjimai ar nesilpnesni to moksleivių. Tarkim, labai logiškai mąstant, mes galime išvelgti, kad tai galbūt yra kažkoks tai ten pagrindas, bet ar negalima to pasakyti subtiliau? Taip, aišku, galima. Bet jeigu tai nėra pasakoma, tada mokytojas turėtų prisimti atsakomybę. Taip, kodėl mokytojas tai sau leidžia? Na čia vėlgi, galbūt, kaip ir sakė, emocija kartais iš tikrųjų tai išsprūsta. Mes patys kartais nežinom, kodėl va tai pasielgėm arba tai pasakėm. Ir labai norėtume susigražinti tuos žodžius, bet kaip va, kolegija sakė, tas žodis jis ištransliuotas ir jis jau išėjo. Galbūt atsiprašom, va, kartais. Tai kad mes turėtume drąsos ir stiprybė savo pripažinti, nu suklydau. Atsiprašau, tikrai va šitoj vietoj aš pasielgiau nederamai. Ne pagal savo statusą, ne pagal savo rangą ir ne tame santykyje. Ir čia turbūt va vėlgi labai geras toksai kaip ir motyvacinis palyginimas ar alegorija tokia, kaip reiškia, ateina į NASA vienas žmogus ir ten sutinka moteriškė, sako, ką jūs čia veikiat. Jinai sako, mes čia kosminius laivus kuriam. Tai, bet ką konkrečiai jūs veikiat, sako, aš čia valytoja. Tai, žinot, nesvarbu, ką tu darai tuo metu toje įstaigoje. Jeigu tu jautiesi tos įstaigos veidu, dalimi, kad be tavo darbo ta įstaiga neapsieina,
kad tu savo darbą turi padaryti taip, kad visi kiti ten atėję nejaustų diskomforto, kad jaustųsi susikoncentravę tik tai tam savo labai labai svarbiam darbui, kuris išeis į kosmosą ir žmonijai kažką naujo sukurs ir atras. Vat tada žmogus ir suvokia, kad jis yra to dalis, to mechanizmo, kad ir nedidelis raitelis, bet be jo niekas nevyksta. Tai čia, aišku, yra turbūt labai svarbi vadovo pozicija užduoti toną, kaip ta įstaiga turi važiuoti. Turime dar vieną Facebook'o klausimą. Kaip reaguoti į pastebimas patyčias, kai esi tik stebėtojas? Juk įsikišus gali likti kaltas. Čia, žinot, stebėtojas irgi yra tas pats patyčių dalyvis. Taip jau yra. Nes, na, jeigu matai, kad tyčiojas ir matai, kad tikrai va, tai vyksta, tai reikėtų padėti tai stabdyti. Dėl to ir išsirutuliuoja tos patyčios į didesnius dalykus, todėl, kad žmonės tyli, nesako nieko. Ir dažnai nenori likti kalti, nenori likti nesuprasti, ai, geriau nieko nesakysiu. Taip ir yra skatinamos patyčios ir sakyti reikia. Ir aš vaikus skatinu. Tai čia lygiai taip pat, kaip sakoma, kad pakaktų, kad geri žmonės nieko nedarytų ir jis įvažpataus blogis. Tai čia tas pats yra. Dar aš norėčiau grįžti prie mokytojų su mokiniu. Nežinau, ar atsakėjau į klausimą užduotą. Galima, trumpai dar galima atsakyti, kad tiesiog reikėtų reaguoti pačiam. Taip, reikėtų reaguoti tikrai, nes tai, na, įsivaizduotų žmogus save to vietoje, aš, pavyzdžiui, irgi norėčiau, kad kas nors mane apgintų, ar ne, kad neliktų abejingi. Tai čia irgi yra tas pats. Gal dar vieną. Aš dar norėčiau sugrįžti prie to atvejo, kaip jūs dabar paklausėte dėl mokyto, ar tai dera sakyti. Tai kaip ir Jonas sakė, kad tai reikia reaguoti. Aš tikrai tikiu, kad tokie atvejai yra vienetiniai. Ir jeigu nereaguos mokiniai, nebus informuojama mokyklos vadovybė, administracija, tai tikrai jos gali tęstis ir toliau. Aišku, visi mes klystame, bet aš galvoju, kad ir apie save. Jei vieną kartą suklydau ir man mokinys pasako, aš tikrai atsiprašau ir į tai reaguoju, tikrai daugiau nepasikartos. Ir tikrai tikiu, kad kiekvienas mokyklos direktorius ar direktoriai tokį atvejį reaguotų, nes jiems yra svarbi mokyklos ar darželio emociniai būklė. Mes siūlome ne visi tiesiog reaguoti, taip, būti drąsesnė. Bet vėlgi aš sugrįžtu prie to, norint, kad reaguoti, norint pasakyti, reikia būti taip pat stipriam. Tikrai aš pati save prisimenu, būdama, gal net ir 20 metų nebūčiau galėjusi sureaguoti, tai natūralu, bet ateina tikrai kita karta ir mes mokomės. Aš pati mokausi irgi ir iš savo vaikų, ir iš šalia esančių. Tikrai ateina stipresni žmonės. Aš tuo tikiu, tą matau, bet ir mums patiems reikia taip pat mokintis būti stipriais, išdrįsti pasakyti ir išdrįsti informuoti. Ir jeigu mes taip visi galvosim, tai tikrai bus mums lengviau ir nereikės tokių savaičių. Aš turiu pavyzdžių, tai ką mes dabar kalbam. Tikrai ateina vaikai ir sako, mokytoja taip darė, taip sakė, įžeidė, man skaudu, aš nenoriu daugiau eiti. Įvairiausių dalykų yra. Ir sako, tik nesakykit, nenoriu, nes paskui dar labiau. Tai yra tikrai labai dažna situacija, kada dar labiau. Iš tikrųjų, tada, aišku, viešinti negali, vaiko negali, daug ko negali. Tačiau, taip kaip ir negali, bet ir negali palikti visko taip. Kaip dažnai sako visuomeniai, ai, nekreip dėmesio, mums tai galbūt atrodo juokingas dalykas, o vaikui tai yra tikrai labai skaudu. Ir tada tą vaiką prikalbinu, kad nu, pasikalbėkim su tuo mokytoju, tikrai jisai nėra blogas. Galbūt netyčia, galbūt kai eikim, kalbėkim. Ir būna, pavyzdžiui, tokių situacijų, kad vaikas pats nueina ir pasako, žinot, kad man tai nebuvo gerai, nepatiko, aš jaučiausi blogai. Ir turiu vieną tikrai gražų pavyzdį, kada mokytojas tikrai atsiprašė ir tikrai vat, nepagalvojau, sako, tikrai ir daugiau tas nesikartojo. Ir vaikas netgi netikėjo, kad galima vat, taip nuo vieno pokalbio. Toks supratimas įvyko, bet aišku, tai ir jau yra ir mokytojo, ar ne, toks išprusimas, kaip sakant, ir pačio vaiko drąsa sakyti.
Ir jis tikrai tada gerai jautėsi. Yra tekę eiti kartu pas mokytoją su vaiku ir kalbėtis, kad nekaltinant nieko vėlgi, kad iš tos situacijos išeiti, kad įvyktų susipratimas, o ne nesusipratimas. Ir yra įvairiausių dalykų, bet sakyti reikia. Kas iš to, jei vaikas pasako grįžęs tik tai tėvams, nu, tai nesisprendžia niekas. Taip, arba jeigu jis tai nepasako niekam, dar kurį laiką. Būtent, ne... čia yra dar blogiau, kai nesako niekam, o nuoskaudos kaupiasi ir visą laiką vaikus skatinu netylėti, o sakyti. O vaikai tyli dėl to, kad bijo, kad nebūtų dar daugiau, dar labiau, dar skaudžiau ir panašiai. Tik, aišku, vaikams sunkiau suprasti, kad, sakykime, tos nuoskaudos jos neišgaruoja, neišeina šiaip savo, jos kaupiasi. Na tai, iš tikrųjų, čia postumis visuomenėje, aišku, jaučiamas, matomas, turbūt pradžia, kaip Diana sakė, turbūt viskam reikia savo laiko, bet dabar žiūrėkit, jau beveik nėra mokyklų, kad nebūtų socialinio darbuotojo, psichologo, tai ten tikrai jau yra į ką pasiremti. Dabar prasidėjo iš tikrųjų labai daug visokių projektų, tiek Dianos kuruojamas suaugusių švietimas, tiek bendruomeninių šeimos namų, ten kur bus pozityviaus tėvystės mokymai. Aš manau, kad mes po truputėlį pasėsim tą mintį, kad yra kitaip, kad galima kitaip ir galbūt tada nuo atpažinimo, nuo suvokimo, kaip aš elgčiausi, tada ieškoti būdų, o ką daryti, kad taip nebūtų. Tai aš manau, kad postumis yra ir reikia tik tai dabar nepaleisti tų vadelių ir važiuoti tais bėgiais, kurie yra. Nežinau, daryti reikia mums visiems. Nes jeigu aš žinosiu, kaip ir ką reikia daryti, bet tik kitiems sakysiu, tai nieko nekeis. Ir turbūt tai... savo pavyzdžio, ne, mes patys turim jau tie sąmoningi, kurie suvokia stabdyti, sakyti. Žinot, apie tą pavyzdį. Turėjau vieną vaiką pradinuką, kuris nuolat muždavosi, čia buvo seniai, bet tai buvo ir manau, kad vis tiek dabar tas pavyzdys, vis tiek jis yra tinkamas. Ir kaip vytėsi, tėvus jie nesupranta, kodėl vaikas mušasi. Pasirodo šeimoje irgi mušamasi. Ir vaikas mato pavyzdį, kaip galima spręsti problemą. Davei jausiai atsistojęs ir viskas. Tai aišku, klasė yra nepriimtina, tačiau tėvai nesuprato, kad jie savo pavyzdžių skatina tai daryti. Keiktis, apkeikti, pasityčioti, muštis. Tai ir tada tėvams sakai, tai žiūrėkit. Tai viskas vyksta taip, kaip jūs ir darot. Ir jie sako, bet mes tai sakom, kad tau tai negalima. Dabar ar ne, gal tai nebūtų labai, ar tada jau smurtas būtų stabdomas šeimoje tikriausiai, ar ne? Taip. Ir žinokit, tai tikrai, aišku, jeigu tėvai supranta, kad tai tikrai tai yra didžioji problema, tai jie mokosi tą daryti. Yra tikrai gražių pavyzdžių, kada, nu, tai kaip mums tada daryti, klausia. Tai kaip mums spręs problemas? Tai tada ir dirbam su tais tėvais. Bet aišku, yra tokių žmonių, kurie nepriima to. Ir taip. Taip, klausom. Kaip manote, ką reiktų daryti, jeigu pasikalbėjus su mokytoju, kuris neetiškai elgėsi mokinio atžvilgiu, situacija nepasikeičia? Gal jum ar vienai? Aš vis pasakyčiau tą pačią savo nuomonę, kad reikia informuoti. Tikrai reikia viešinti, informuoti. Jeigu nepadeda vienas žingsnis, tada bandyti antrą žingsnį. Galų galia, jeigu neįeini pro duris, tada langą atidaryti ir bandyti reikia. Aišku, sunku. Tai yra labai sunku, bet reikia bandyti. Jeigu tai yra mokytojas, sakyti klasės auklėtojui. Jeigu nepadeda, tada tikrai informuoti, kad aš kreipsiu su kitur. O žinot, žodis prie žodį, ar ne? Ir gali likti tas vaiko žodis toksai kaip ir nevertinamas, juk tai tik vaikas sako, ar ne, nepatikėti juo. Tai kaip čia reikėtų spręsti, galbūt kažkaip fiksuoti, įrašinėti, ar ne, dabar tai yra telefonai mobilus, galbūt kažkaip žinot, taip reikėtų. Nežinau, aš vaikais tikiu, todėl kad vaikai yra labai nuoširdus, dėl to man ir patinka darbas su vaikais, dėl to, kad yra nuoširdus. Labai melas dažnai nepasislėpia. Tai ir jeigu vaikas sako, vadinasi, kažkur ta tiesa tikrai yra. Va, ir tylėti šiuo atveju, va, kaip klausia žiūrovai, tikrai neverta. Aišku, viskas priklauso nuo situacijos, kaip tai yra, kaip ten kas vyko, bet vėlgi pasikartosiu, užsiskleisti savį tikrai nereikia, reikia sakyti, turėti drąsos dėl savęs. Dar apie smurtą, truputėlį grįžiu vieną tokią klausimą.
kad vis tik jeigu jų patyčios yra užsitęsusios, dažnai po to auka pradeda smurtauti, ar ne? Čia irgi yra šitas momentas, kad tarkim, ir po to auka tampa kalta, nes jinai smurtauja, galbūt jau jos elgesys yra agresyvesnis, ne vien žodinis. Ir kaip šitą situaciją tada spręsti, kad kaip iš aukos pereinama į smurtautoją, kaip tam vaikui paaiškinti, ar ne, kad su juo neturėjo teisės taip elgtis, ar ne, ir kad užsikūrė tas mechanizmas. Pirmiausia, tai vaikas turi žinoti, kad jis nekaltas dėl to, kad iš atyčiojas. Nes dažnai vaikai jaučiasi kalti. Taip, čia labai svarbus aspektas. Taip, nes jeigu, pavyzdžiui, jam pasako, kad va, kaip tu čia apsirengęs, nu, tai jis kitą dieną ateina kitaip apsirengęs. Ir aišku, niekas nesikeičia. Arba ten, sakykime, nu, daug galima pavyzdžių pasakyti, ten ar galbūt spalva nepatinka, ar kažkas nepatinka, ar kuprinė, rūbai, nesvarbu kas. Reiškia, tai ir vaikas, galva, nu tai šiandien gal netaip, nu tai rytoj kitaip, tada prašo tėvų, kad nupirktų kažką, tai jau, suprantat, nu, jis stengiasi būti kaip visi, nes vaikui ypatingai paaugliui labai svarbu būti kaip visi, ar ne, kol jis jau tampa tuo jaunu suaugusiuoju, ne. Va, bet niekas nesikeičia, reiškia, problema yra. Ir dažniausiai vaikas jaučia kaltę. Tai vieni vaikai pradeda smurtauti, o kiti kaip tik tampa smurto aukos dėl to, kad jie nieko verti. Visi sako, kad jie nieko verti. Ir taip tikriausiai po to įtakoja ir rezultatus mokslo ar ne mokinių. Juk tai labai labai viskas yra susiję. Žinot, vėlgi, aš dabar vėlgi meto akmenį į tėvus. Nu, kodėl ne devyni, o ne dešimt? Nu, kodėl vat aštuoni? Bet dažnai aš tada ir sakau tėvam, bet ir jūs paklausėt, vat ką šiandien gero įvyko mokykloje? Nu, ką tu tokio gero šiandien vat matei, ką jau tai gero tokio? Labai retai tas klausimas. Tikrai. Ir vaikas tada lyg ir užprogramuotas gauti tuos dešimtukus. Tik tai reikiuoti materialinius dalykus, paliekant už nugarį jausmus, emocijas, kažką gero. Aš iš viso linkusi su vaikais apie pozityvumą labiau kalbėti. Ne tai, kas blogai, o tai, kas gerai. Nes dažnai tas blogas svertas yra vis tiek didesnis. Ar būtų galima sakyti, kad jūsų nuomonė, sakykime, vaikas, kuris šeimoje negauna to pastiprinimo ar saugumo, yra labiau linkęs tapti patyčių auka? Gali būti. Taip. Dažnai. Taip. Labai aktuali man jūsų vaikų patyčių tema ir dar viena mama klausė. Sveiki, kaip elgtis vaikams, jei jų tarpe yra vienas vaikas, kuris neadekvačiai elgiasi, erzina, lenda ir ieško įvairiausių būdų, kad su juo įvyktų konfliktas. Tartum pasikrauna jis tokiu atveju, o likus didžioji dalis jau negali apsikęsti ir išlenda patyčios. Tai čia turbūt tos smurtautojo atžvilgiu tos patyčios išlenda. Šiaip tai situacija labai atpažįstama ne tik tarp vaikų, bet ir tarp suaugusių. Nes čia matyti yra dėmesio stoka ir jis kažkaip nori tą dėmesį atkreipti į save. Tiek vaikas, tiek suaugęs. Ir čia nelabai kuo skiriamės, turbūt, nežinau, psichologija gal dar ar patvirtins, ar paneiks. Bet visi tie dalykai, jie veidrodiškai praeina. Ir tas lygiai taip pat kaip jaunas žmogus, kad ir 16 ar 18 metų, jis emociškai gali būti žymiai brandesnis negu 40 metais. Tai ir čia... Kaip ką dabar paimti ir pakaltinti, jis matyt kažkur užstrigęs ir jo tas noras atkreipti dėmesį į save, bet kokiais būdais yra pat būtent toks. Čia turbūt eina kalba apie mokyklą ar ne kažkur bendruomenė. Tu kažkokią mintį, kaip mokinys. Aš konkrečiai dar norėčiau prie suaugusių pridėti, kad man atrodo, kad dažnais atvejais tas dėmesio troškimas irgi yra būdas parodyti, kad man reikia pagalbos. Taip, dažnai tai būna, kad taip visi patenkina kažkokią problemą. Dabar atsakant į klausimą, dar ką noriu pasakyti, kad jeigu tai vyksta, aš įsivaizduoju situaciją ir tikrai šitų situacijų yra labai daug. Vienas, kažkuris jaučiasi turintis galę ir galintis tai daryti ir svarbiausia, kad jis jaučiasi nestabdomas. Na ir kas, kad man pasakė pastabą, o aš vis tiek va toks visas fainas ir dabar galiu visiems sakyti, ką noriu. Kas dažnai jie neklaudyti, ar ne? Čia vėlgi, turbūt, jis yra drąsus va, šitoj vietoj. Ir galbūt... situacija, kada pasikvieti ir kalbėti su juo vienu.
Bet tai vėlgi yra labai gerai, kad žmogus yra drąsus. Reiškia, tą drąsą galbūt galima panaudoti kitur, kitoj vietoj. Va čia mes kada nemokame to savo gerumo panaudoti kitur arba tos kažkokios geros savybės pačios savaime. Ir čia turbūt mokykloje turėtų kaip tik arba psichologai, socialiniai darbuotojai ir nukreipti tą drąsą kažkokia linkme ar į kažkokį neformalų švietimą. Tai čia lygiai taip pat, vat, grįžtant prie to vertinimo temos, kad reiškia, visi nori būti įvertinti pačiais geriausiais balais. Tai ką ir Jurgita sakė, kad pats žmogus savaime jis nėra menkesnis ar mažiau vertingas, jeigu jis gavo mažesnį balą. Tuo metu čia yra susitarimo dalykas. Ir čia turbūt labai svarbu, kad ir mokykloje mokytojas susitartų, kas bus per vertinimo sistema ir tada visi suvoktų. Nes aš pats atsimenu iš vaikystės ir kai dar buvau mokinys, kad kildavo klausimas, kad reiškia, ne, čia įvertino kitą, tai tik dėl to, kad tas mokytojas jį mėgsta labiau negu mane. Būdavo dar ir toks dalykas, kad reiškia, būdavo skirstomas, va šitas tai gerų tėvų vaikas, o šitas tai blogų tėvų vaikas. Būdavo, merė, taip pat, bet tai čia ir yra blogai, kada mes duodame, reiškia, pretekstą tam dalykui. Tai čia, vat vėlgi, ir tas emocinis raštingumas, tai jeigu aš nemastau, kad tai yra problema arba nesusimastau, tai va čia turbūt ir yra, reiškia, tas dalykas, kad, na, naudojimasis tarnybinė padėtime, ne, nu, vat ir blogai. Žinot, nėra nei blogų vaikų, nei blogų tėvų. Yra tik blogas elgesys. Taip, yra blogas elgesys, ne tai, kad blogas, o netinkamas. Tam tikroje situacijoje. Ir pavyzdžiui, vaikui pasakyti, kad tu blogas, labai dažnai girti gatvėje, parduotuvėje, tu blogas šiandien. Vaikas visam gyvenimui gali likti toks blogas ir jis ne. Ir dėl to jis būna linkęs ar ne į tą elgesį, kuris. Nes mes suformuojame patys, ypatingai, va, vėlgi grįšiu prie tėvų. Tu blogas, tu šiandien tą ar kitą darai, tu šiandien buvai blogas. Ir jeigu aš nešioju tą etiketę su savim, kad aš blogas, kodėl aš turiu stengtis būti geras, nes aš vis tiek būsiu blogas. Bet čia bet prie jūsų minties apie tėvus dar labai noriu pridėti vieną svarbią mintį, kad vis dėlto tą kultūrą, kurią turim šeimoje, mes atsinešam į mokyklą ir tada jinai dar gali rutuliuotis labai įvairiais būdais. Ir iš to ir atsiranda tokia smurto kultūra. Ir dėl to visi tie tokie pasakymai, kad tu blogas, tu kažkoks, puolimas kažkoks, kažkokie lūkesčiai, jie suformuoja va, tokią smurtą. Bet va čia ir yra, kad turim nuo sutarties pradėti. Ir kai mes kalbam apie moralinės vertybės kažkokias, tai nuo ko tada atsispirti, jeigu nėra sutarties taško? Meluoti yra gerai ar blogai? Blogai. Bet būti geru gerai, gerai, tai aš tada galiu to gero siekti blogom priemonėm. Va, kur yra. Jo, gerai meluoti tada, reiškia, išsisukti iš padėties ir būti geresniu, negu kad aš esu. Va čia yra, reiškia, tas sutarties dalykas yra labai svarbus. Kriterijus, ar ne? Kriterijus, sandora. Tai tas 10 dievo įsakymų, tai yra ne šiaip sau sugalvoti dalykai. Ir va, visi šitie dalykai ateina dėl to, kad mes esam dužlūs, mes esam sužeisti jau pačia savo esme ir visą laiką mes norim būti geresni, užpigiau. Po blatų, kaip sakoma, ir dėl to va, tas ir yra, reiškia, dėl ko mes kalbame dabar apie korupciją ir mums ta korupcija atrodo tik tai tada, jeigu gaunamas kyšys dideliom sumom, bet tai va, kaip mes ir kalbam, kad reiškia, kažkada buvo geresnių tėvų vaikai, blogesnių vaikų, ta pati korupcija, tik tai kitom sąlygom, reiškia, niekas nesikeičia ir reikia staiga prie to sutarties grįžti, kas yra gerai ir kas blogai. Gal truksi turim klausimą iš Facebook'o, sakėjau. Klausimas. Artimas šių dievų realijoms labai populiarioms realijoms. Buvo duotas pavyzdys apie NASA valytoją moterį. Ar nematote, kad šiame pavyzdyje šiek tiek diskriminuojama moteris, juk tai ir patyčios? Ne, tai čia tiesiog gali būti ir vyras, kodėl ne. Man visą laiką, pavyzdžiui, galvoju, mes patys tos socialinius vaidmenis nustatom. Bet kita vertus ir socialinis modelis padaro taip, kad reiškia vyrui, rinktis darbą, kuris yra, tarkim, na, mažiau apmokamas, kaip ir neoru, ir jis eina kažkur kitur. Aš užsienį niekur nemačiau, kad į vyrų tualetus arba dušus eitų moteris valytoje. Niekur nemačiau.
Lietuvoje tai yra normalu. Tai aš manau, kad tai tikrai yra nenormalu ir tada ir čia į nepatogias padėtis tam tikri žmonės yra pastatomi. Ten yra nenormalu dėl to, kad tai yra atlyginimas, yra skaičiuojamas taip, kad žmogus išgyventų. Aš atsimenu, dar mokinys buvau, per televiziją rodė tokį serialą Be namų negerai, australietiškas. Oi, ten dievulėliau, koks jis ten buvo ir ten tie aktoriai, matyt, turėdavo kontraktus pakeisti ar dar kažką, nebūdavo kaip, tai jį numarindavo. Žiaurus serialas buvo, bet kokia ten buvo moralė tam filme, reiškia, buvo svarbu gauti darbą. Žiūrėkite, tie studentai, reiškia, jis ten gavo kioskę darbą ir jis jau jis gyvena. O pas mus kas gaunam? Gauni darbą, tai tu kaip išmalda, kaip pašalpa kažkokia ir dabar, jeigu tu nori jaustis oriai ir gyventi gerai, turi galvoti, o kaip čia man suktis? Ar kokį papildomą darbą gauti? Ar jeigu negaliu gauti, tai ką aš nuo to darbo galiu nusukti? Ir visas tas bjaurus socialistinis modelis, kuriuo mes dar vis neatsikratom, jisai mums pagimdavo tą tokį visą laiką ėjimą ant tos ribos, kad aš turiu būti tam tikrom tokiam konflikte su savo sąžinė. Ir tos nuomonės, ar ne, apie tas profesijas, čia kaip ir iš klausimų, kad tas yra prestižas, neprestižas ir ten, pavyzdžiui, jeigu valytoja čia labai su tom patyčiam, ten, kodėl tu iš manęs tyčiojasi beveik, kad tu čia mane kaip valytoja nužeminė labai slidžiai laviruoti, neįžeidžiant šitos profesijos. Man tai, pavyzdžiui, visai negėda pačiam būti valytoju, pavyzdžiui, arba dar kažką. Tai tikrai ne, tik tai tie, kad reiškia, žmogus iš tikrųjų yra kartais priversas, jis neturi pasirinkimų. Va, kur yra didžioji problema. Iš tikrųjų, visi darbai yra reikalingi ir gerbiami. Ir tiesiog ačiū, kad yra tos valytojos. Taip, dar vienas klausimas. Na, iš dalies galbūt atsakyta buvo į jį. Teiginį su klausimu. Dauguma vaikų tyčiojasi ne todėl, kad to nori, o todėl, kad nesupranta, jau kartais kabutėse nekaltas juokelis gali labai skaudinti kitą. Kaip ugdyti vaikų sąmoningumą? O čia atskira tema apie vaikų sąmoningumą, bet iš karto pasakysiu tai, kad pirmiausiai gal tada kas tos iš viso yra patyčios, tai patyčios yra tai, kad, taip, reiškia, jeigu juokaujam, tai turi būti juokinga abiems pusėms, bet jei jau vienai pusiai darosi nejuokinga, tai jau reiškia, taip, su intencija pažeminti, ne, Jonai, taip, taip. Tai va, tai reiškia, vienai tai pusiai nėra gerai ir viskas, ir jie... O gal tas nesupratimas, aš dar papildysiu, ateina iš to, kad apskritai visuomenė aukštas tolerancijos lygis, patyčių aspektu. Tiesiog visiems atrodo norma, toks lengvas juokelis, kaip ir nieko tokio neįvyko, tai jaunas vaikas, jis augo, tai normalu, čia tėvai mano tos juokelius laido, kaimynai laido ir kaip ir tai, kas čia to. Jau, konformizmas tas pats. Jo, bet kartais man atrodo, kad nebūna tos intencijos ir mes vis tiek tai pavadinam patyčių. Nes to žmogus galbūt skirtingai supranta. Taip, bet patyčios vėlgi turi būti nuolat pasikartojantis elgesys. Mhm. Bet čia dar vat vėlgi, jeigu civilizacijų istoriją žiūrint, na, mes iš tikrųjų evoliucionuojam ir nu, čia augiuosi, kad iš tikrųjų bent jau kalbamės ir ne taip, kaip yra anksčiau, tarkim, įžeista garbė, tai kas būdavo dvi kovos, žiūrėkit, riteriai iš pagas traukdavosi, vėliau pistoletai būdavo ir taip toliau. Pažiūrėkim, reiškia, buvo ta lex talionis vadinama teisė, akis už akį, dantis už dantį. Po to atsirado Konfucijus, sako, nedaryk to, ko nenori, kad tau darytų. Ir atsiverčiame Evangeliją, yra Jėzaus, reiškia, frazė, Luko Evangelija užrašyta, sakoma, ta vadinamoja aukso taisyklė. Visa, ką norite, kad žmonės jums darytų, jūs patys darykite. Va tai ir yra tas, reiškia, konfucionizmas tave uždaro tarsi į tokį neveikimo ratą, kad reiškia, nu, aš nieko nedarau, reiškia, ir tas yra gerai. Bet mes tada nežengiam į priekį. Reiškia, reikia kažką daryti. Darydamas tu, žinoma, gali suklysti. Ir tai yra tikrai žmogiška. Sako, klysti žmogiška. Klaidoj pasilikti yra velniška ir demoniška. Tai va šituos dalykus mes turim atskirti ir stengtis elgtis taip, kaip norėtume, kad su mum elgtųsi kiti. Taip, aš papildysiu ir atsakysiu dar į klausimą, kad kaip ugdyti sąmoningumą, tai tikrai reikia kalbėti su vaiku, su savo vaiku. Nes mes nežinom, kada mūsų pačių vaikai
ar taps ir patyčia aukomis, arba patys tyčiosis. Tikrai būna taip, kad, sakykime, net netikėtai va, vaikas kažką, nu, šiaip savo pasityčiojo ir pasakai tėvams, kad vaikas nuolat tai daro, jau labai nustemba, kodėl. Tai yra kažkur priežastis, ar ne? Tai va, vienas iš to sąmoningumo ugdymo tokių, va, sakykime, dalykų, kad reikia tiesiog kalbėtis su vaikais. Tiesiog kalbėtis, kad negalima nei tyčiotis, nei iš išvaizdos, nei iš kažkokių dar kitų dalykų, iš pažymių, iš dar, nežinau, iš tų pačių profesijų, iš bet ko. Tai va, tai viskas šeimose su vaikais, tai kalbėtis. Va dabar kaip tik Jurgita ir atėjo prie to, kad ką aš norėjau pasakyti, kad dar yra ir motyvai, dėl ko. Pavyzdžiui, tikrai būna dėl socialinės padėties, tai vat reiškia, tu prastesnį rūbą nešioji, ar ten dar kažkas, dėl gebėjimų, bet yra ir dar visa kita, kad paletė, ko mes galbūt labai bijom kartais paliesto, tikrai tokių žmonių yra ir tie žmonės, dėl ko apie tos suicidus, mes užsiminėm, bet paskui nuėjom. Iš tikrųjų, žmogus, kada yra kitoks, kada jisai ieško savo tapatybės ir jis nepritampa prie kitokių žmonių. Kada tyčiojasi iš to žmogaus dėl to, kad jis galbūt, jo kartais balso tembras kitas ir pasižiūrėkit, iš tikrųjų, kiek pas mus, atsiprašau už žargoną, bet mokyklose tų visų pydarų vadinamų ir taip toliau, kada šitais epitetais apdovanoja visus žmonės iš eilės. Ir šičia jau gaunasi tada labai slidi tema, kada pats tas žmogus nebesuvokia, kas jisai yra ir kodėl jį vadina vienai arba kitai. Aš norėjau apie tai paklausti, galvoju, kur čia bus proga. Tiesiog čia Jonai dabar klausimas, kaip yra su mokykla ir vištais ir pydarais ir durneliais ir visais kitais. Gi buvo tokia mada, draugai vieni kitus vadino, oi, ten Facebook'e rašo, nu durne, kur eisim šį vakarą. Kita rašo, gerai durne, susitinkam ten ir ten. Bet tai buvo susitarimas, ar ne? Tai buvo čia toks... ir priklauso nuo to, ar tai yra pasikartojantis dalykas, ar tai yra su intencija įžeisti. Dėl to, nes tai yra... Kaip ir humoro forma, galbūt jinai nėra pati tinkamiausia, bet tai taip pat priklauso nuo mūsų to emocinio raštingumo. Tiesiog atrodė, kad tai yra tokia mada jaunimo tarpe, toks savotiškai kaip pokštas, kaip džiokas, ar ne, ir jisai kurį laiką internetinė ir greitai tikrai buvo. Man atrodo, šita humoro forma jinai pamažu miršta. Nes ne jau kitai kartai, vyresniai kartai, jinai visiškai yra nesuprantama. Taip, klausimas. Taip, klausom. Šių metų mano apdovanojimai, tai tiesiog labai daug visų nuomonė. Ten vienas politikas buvo, na, aš tai sakyčiau, įsityčiau, tai iš jau buvo, kad būčiau apie ką aš kalbu. Ne, mačiau nekaip kaip. Aš tam tikras vietas mačiau, apie Karbauskį kalbu, na, kadangi tai būtų visuomenė aktualitė. Ir ten naudotų, kai žodžiu, ar šitą laidą apie televiziją matė jaunimas, salė taip pat daug jų buvo. Ir po to viešoje erdvėje pasirodė straipsnį, jis sakė, kad tai yra patyčios, kiti, kad tie žmonės nesupranta humoro, tai būtų tiesiog pasišaipyti, tada yra humoras. Kokia jūsų nuomonė? Galiu čia įsiterpti. Man atrodo, yra, taip, galbūt tai yra humoras, kažkokiai tai socialiniai grupiai galbūt jisai tinka, bet man atrodo, kad daugam tai tiesiog per žemus skonį. Čia gal apskritai jau net ne humoras, o satyra galėjo nebent būti, ar ne, tas toks jau aštresnis žanras, kur skatinama kažką susimastyti, kas po tuo giliau slypi, ne tik tai sukelti kažkokius ar ne pirminės emocijas. Tai taip, tik tai galima pasirinkti būdus, kurie yra daug geresni išreikšti tas idėjas. Bet matot, čia galbūt, sakykim, kada yra viešas asmuo ir tai yra politikas, tai yra tas, kuris formuoja tam tikrą politiką, jisai turi suvokti, kad na, vis tiek bus tie, kurie nepriima tavo politikos, tavo siūlomo požiūrio. Ir reiškia, sakykime, na, vienokiu arba kitokiu būdu tau tas išaus kažkada. Aš manau, kad, na, su absoliutintai nenorėčiau kalbėti, ar taip iš tikrųjų kaip taisyklė gali vykti. Bet labai dažnai, na, tarkim, tikrai buvo tokia kaip šablonas, tokia klišė galbūt, kad, na, arogancijos paveikslas ir ikona tai yra Gabrielius Landsbergis, ar ne? Ir visi tiesiog, vat, Landsbergis ir arogancija, tai yra kaip lygybė ženklas ir viskas vaikščio. Bet kai pradedi žiūrėti ir lyginti, kažin ar tų arogantiškesnių nėra ir kitų, ir gal net tikrai daugiau, ir tie žmonės, kurie visą laiką klijuoja etiketę tik ant kito, reiškia, jam tas kaupėsi kaip sniego gniūžtės principas ir kažkada nukris su visu svoriu.
Manau, kad kartais, nežinau, ar tikrai Ramūno Karbauskio atveju taip ir įvyko, bet taip manau, kad gali įvykti. Ir reiškia, na, juo daugiau tu išauksi tų dalykų, nes, na, reiškia, kada tu nesikalbi su žmonėm, kada tu neklausai kito nuomonės, kada tu užkerti kelią, tai, na, kaip, čia vėlgi tas pats, reiškia... Politiko, ar ne, aš turėjau truputėlį vyksta tie dalykai. Ir, reiškia, tai buvo norėta atkreipti dėmesį jo ir tai galbūt perspausta forma, galbūt ne vieto ir nelaiku, arba pasirinktas personažas ne visai tinkamas. Tačiau tai buvo noras atkreipti dėmesį. Čia lygiai taip pat kaip tie vaikai, kuriems kažką skauda ir jie nori pasakyti, bet jų neklauso. Tai ką jis tada padaro? Sudaužo vazą ar dar kažką. Aš pati noriu savo nuomonę pasakyti. Aš manau, kad šitoje vietoje turbūt mažiausiai eina kalba apie tą politiką. Nes kaip jau būtų, liaudiškai sakant, skūra, jie užsiauginę vis tiek jau yra įvainai viešumą, ne jie pripratę prie tokių dalykų pripranta. Ir tai yra, na, galbūt, na, negali sakyti, kad tikisi. Bet čia, man atrodo, kita klausimo. Kokį poveikį ar nepadarė? Taip, kokią žinią. Nes auditorija mato labai plati. Ar ne? Įvairiaus suvokimo, įvairiaus supratimo, įvairias žinias turi. Kaip vadina psichologija? Aš nemačiau šitos situacijos, nemačiau to renginio. Bet iš diskusijų suprantu, kad iš vis, jeigu kyla toksai klausimas, ar tai yra pajuoka ar ne, aš manau, kad jie yra. Ir tai, kokią žinę mes gavom, kaip mes ją supratom, mes taip ir elgėmės. Šito būtų čia gal buvo sudėtingiausia dalis ta, kad tai nebuvo šiaip klonas, tai buvo klonas, kuris tame filme yra žudikas. Mhm. Tai... Taip pat dėl to aš dėl personažo, tai tikrai nesimčiau čia teisinti tų, kurie jį būtent panaudojo. Bet apskritai pažiūrėkim, kur eina mūsų medija. Jie eina ant skandalų. Kaip sudominti žmogų. Tie patys auksiniai svogūnai. Tarkim, dabar irgi, ar tai yra humoras, humoras ar patyčios. Bet visi žino ir eina tenais, einam kaip į humoro laidą ir visi laukiam, bus tas. Na ir reiškia, tada tu tarsi ir nusiteiki. Kada tu rodos muzikiniuose apdovanojimuose ir staiga gauni kažką, kas visai su ta muzika lygtai ir nesusiję. Mes turbūt turėtume labai atrinkti kontekstus, kur mes einam. Jeigu einam į politinius debatus, na tai tada tiesiog tikrai nekeista, kad tu gausi provokuojančių politinių klausimų ir taip toliau. Tu atėjai į koncertą arba į muzikinius apdovanojimus, tu galvoji, kad kalba suksis apie muziką, bet tau staiga terkšt vėl kažkokia nu, iš konteksto ištraukta tema. Tai Jolita va šitoj vietoj tikrai atkreipė dėmesį, kad galbūt mums visiems reikėtų susimastyti, ką ir kur naudojame. Galbūt tai... Savaime, sakykime, pašaržavimas kažkokiam tinkamam kontekste būtų priimtas visai kitai. Kai tas yra išmesta, tarkim, tarsi nu, tikrai labai šokiruojantis dalykas, tai kaip ir Jurgita sako, jeigu jau kyla klausimas, reiškia, pagrindas yra. Ir čia kalbant apie žodžio laisvę, ar ne tą pačią saviraišką, kaip irgi buvo traktuojama, kad nu, kaip ir menas, galima įvairiai interpretuoti, kur ta riba? Tarp žodžio laisvės, saviraiškos ir žmogaus garbės ir orumo, kaip to nebežia. Tarkim, Berlyno siena irgi ten yra, kur Honeckeris bučiuojasi su Brežnevu. Ir ten tas sultingas jų bučinys, na, žinot, vėlgi, kaip kam pasižiūrėsi ir kelia dviprasmiškų situacijų ir taip toliau. Bet vėlgi, arba tarkim, Stalino, Hitlerio vaizdavimas, tai irgi galima sakyti, tai yra patyčios. Bet tai yra tarsi, vėlgi, tam jau tik, tam tikras istorinis vertinimas jų blogų poelgių. Tai čia galbūt, kai kada mes per greitus tuos vertinimus darom. Istoriniam kontekste gal taip. Taip, reiškia, taip, jo, ką jau, tai va taip, būtent, va, aš apie kontekstą ir kalbu, reiškia, tai, kas jau, sakykim, įvertinta, pasverta ir nekvestionuojama. Taip, Stalinas, Hitleris buvo žmogžudžiai, dėl to mes juos galim kažkokią sukrūvino svastiką ar žvaigždę, reiškia, piešti ir visa tai bus savaime suprantama, nes jie to nusipelni. Dabar, reiškia, mes iš karto prilyginti kitus žmonės vien tik tai dėl to, kad jis kitaip masto. Na? Taip, ar labai norėčiau, kad Jonas dar šitų klausimą pasisakytų, būtent apie žodžio laisvę saviriškai ir ar tai nesikerta, sakykim, kartais su kito žmogaus garbė ir orumu, ar kaip tokia situacija. Man atrodo, kad kartais kertasi, bet ne visada tas turi pagrindą, vėlgi priklauso nuo to, kaip žmogus sugeba pateikti informaciją ir kaip jis sugeba ją vartoti. Siekia esam vartotojų visuomenį,
Tai to labai turi mokytis visi. Nebūtinai saviraiška kažkokia turi intenciją sužaloti, bet gali tas žmogus, kuris ją priima, gali suvokti tai. Jeigu mokyklinė tema neapleidžiant dar, tai pavyzdžiui, kaip šimtadieniai būna. Tai iš tikrųjų, kada ten pašaržuoja mokytojus, juos pavaidina galbūt, tai irgi pasiima tam tikrą jo galbūt posakį, kažkokį frazę, tam tikrą būdo savybę ir ją paryškina, pašaržuoja. Kas tai yra? Irgi gali labai išversti į patyčias ir tikrai yra buvę tokių dalykų, kad mokytojas įžeidė išeina iš salės. Po to reiškia jau tiem vaikam atoveiksmis yra ir taip toliau. Irgi visokių per Lietuvą dalykų yra buvę. Tai vėlgi. Čia yra plonytė, raudona linija, no. kurios reikia neperžiūrėti. Bet kontekstas lyg tai ir yra toksai. Šimtadienis, smagi šventė, kurią susirenkam pašposauti, pažvengti. Ar ne? Kontekstą mes galim kai kurios situacijos nusibriežti. Bet sakykim, kai kalbasi skirtingų socialinių lygmenų išsilavinimų žmonės, aišku, kad tas kontekstas bus suprantamas kitaip. Ir kaip va čia ta tokia universalė linija nusibriežti, sakykim, tos garbės ir orumo klausimų ir viešai ypatingai Facebook'e tame pačiam, kaip va... Kalbasi daug kasys ir tarkim, koks profesorius. Tai kas kaltas, kad jie nesusikalba? Daug pasys ar profesorius? Man atrodo, kad profesorius kaltas. Nes jis turi tą didesnį išprusimo lygį ir tada jis jau turėtų prisimti atsakomybę, kad abi pusės suprastų. Aš ir norėjau apie tai kalbėti, kad reikia kalbėti to žmogaus kalbą. Ir netgi ir mano patirtyje, aš esu logopedė, spec pedagogė, tikrai žinau, atrodytų žmogui ir suaugusiam, kad ir vaikui, sakai suprantamai, bet jis tikrai nesupranta to, ką tu nori pasakyti. Tai dėl to reikia išmokti kalbėti, aš nesakau, kad aš moku, aš taip pat mokinuosi, reikia mokėti kalbėti ir būtent to žmogaus kalba. Būtent taip reikia kalbėti. Bet mums reikia visiems, ir čia sėdintiem, ir žiūrintiem, mums reikia patiem aukti, auginti šalia esančius. Ir buvo kalba apie žodžio laisvę, apie tam tikras laidas, galim ir spaudą paminėti. Mes turime išmokti atsirinkti, kas tai yra gerai, o kas nėra tinkama. Taip pat mokinti ir šalia esančius atsirinkti. Aš tikrai paklausiu ir mokinių, vaikų, ir netgi ir suaugusių, kadangi tai yra visuomenė, dėl tam tikrų laidų. Kokią naudą tu gauni iš tos laidos, žiūrėdamas? Ir užtenka kartais tik tai vieno tokio klausimo, jeigu žmogus neranda atsakymo, protingo atsakymo, tai mes visi protingi. Ir bent jau norim būti protingais. Tai jį priverčia susimastyti. Gi nereikia visko sukramtyti, tiek apie patyčias kalbant. Mes tikrai nepasakysim visų situacijų, kas tinka vienam, tai netiks kitam. Taip pat reikia mokėti atsirinkti. Ir galbūt kolektyvus ar ne bendruomenės reikėtų daugiau tos savirefleksijos. Ir žinot, aš dar pat pridursiu prie Dianos ir sakytų žodžių, kad kaip nesityčias, tai kaip suprasti, kad aš jau čia ar įžeisiu, ar neįžeisiu, ir taip pat liečia elektroninės patyčias, tiek sakykime žodinės. Tai yra toksai va dalykas, ar tai, ką aš parašysiu, ar pasakysiu, man pačiam patiktų. Nu, toj situacijoj. Aš galiu leptelti, kas tik man žiais, bet ar man pačiam tai tiktų? Ir iš karto atsakau savo, taip arba ne. Viskas. Tai va, nuo to tai yra paprasta. Pradėkime nuo savęs, ar ne? Ir tai ką klausė, sakykime, ar Facebook'o žiūrėtojai, kad kaip vaikus mokyti, kaip ir mokyti. Ar tau pačiam pasitiktų, ar ne. Ir viskas. Ir nėra kažkokių didelių stebuklų, ir nėra vieno kažkokio patarimo. Tikrai nėra. Jo nebūtų.
Tai gal dabar vis tiek mūsų formas turi ateiti prie pabaigos, dar kartelį apibendrinantis, tik kurgi ta riba tarp nuomonės ir patyčių. Labai trumpai glaustai, gal ir suvedant viską, ką mes čia kalbėjome. Nežinau, ta riba iš viso yra. Mes visi turime teisę ir sakyti nuomonę, bet neturime teisės tyčiotis. Tai tos ribos, aš nežinau, ar ją galima nubrėžti, bet aš vadovaujuosi tuo, kad iš tikrųjų prieš pasakant kažką žmogui, reikia suprasti tai, kad jis yra kažkieno vaikas. Mes visi esame kažkieno vaikai, o vaikus reikia mylėti, įsutinkis, gerbti, mokyti, gerbti kitus, irgi kažkieno vaikus. Ačiū. Dar klausimą turim? Dar klausimą, tai nežinau dabar ką daryti. Klausiam. Nuo sovietinių laikų mokyklose sėdintys mokytojai daug labiau mėgsta pasityčioti ir išsikelti save daug aukščiau už kitus. Kartais net smerti ar specialiai mažinti pažymį mokiniui, negu jauni aktyvūs mokytojai. Kodėl taip vyksta? Nes tuo metu, jeigu atsakant konkrečiai, tuo metu nebuvo žodžio patyčios. Tai buvo normalus elgesys. Dabar mes keliam jau klausimą, kad tai nėra normalu, reikia tą išgyventi. Atsakym? Manau, kad taip. Gerai, gal tuomet pradėsime. Jeigu apibėgime, dar aš norėjau pasakyti, kad labai yra svarbu rasti gerąjį lyderį tiek vaikų tarpe, tiek mokinių, tiek suaugusių tarpe, kad parodytų savo poziciją. Patyčių tema, rodytų savo pavyzdį, tai yra labai svarbu. Mes nuo šiukšlių, nuo purvo, mes tikrai negalim atsiriboti visiškai arba to nematyti, negirdėti. Bet jeigu gerieji lyderiai, tiek politikai, tiek spauda, tiek televizija, tiek mūsų tarpe esantys žmonės rodė savo poziciją šią temą, tai tikrai eisime gerą linkmę. Ačiū. Jonė. Man atrodo, kad vienareikšmiškai tas tų patyčių įveikimo kaip priemonė būtų švietimas ir neignoravimas tos problemos. Man atrodo, kad jeigu vieną rytą visi atsikeltume visapusiškai išprusę ir stengtumėmės elgtis taip, kaip norėtume, kad kiti su mumis elgtųsi, tai tada tiesiog tos problemos nebeliktų. Aš tai iš tikrųjų pirmiausiai noriu padėkoti už šitą iniciatyvą tokią gražią, kad mes patys va čia kalbėjomės, kad iš tikrųjų jau Diana ir Jurgita aš jau žinojau iš anksčiau, iš tikrųjų labai Joną žinojau, kitam amplua aš dabar žiūriu, kad iš tikrųjų tokios brandžios mintys ir aš tikrai turbūt 18 metų tai toks tikrai nebuvau. Tai drąsiai galiu tą pasakyti, kad tikrai ne, mano suvokimas atėjo žymiai vėliau. Tai viskas ankstėja ir jeigu mūsų jaunimas yra toks kaip Jonas, tai viskas yra gerai. Viskas bus gerai. Bet kita vertus, kaip atsakom, kad ta pereinamoji, mes dabar tokiam pereinamajam periode gyvenam. Mes įvardinam tai patyčiomis, dar kažkokiom negerovėm. Tai, kas anais laikais buvo savaime suprantama ir priimtina ir visi taip gyveno. Reiškia, tiem žmonėm reikia na, tiesiog atsimerkti ir žinoti, kad ateina kita karta su kitu mąstymu ir kad dabar galbūt mes turim jau užleisti jiems tas pozicijas. Bet aišku, taip dar nevyksta, dėl to konfrontacija neišvengiama. Reiškia, yra tų žmonių, kurie sėdi mokyklose, sėdi postuose įvairiuose, politiniuose ar administraciniuose. Ir reiškia, tą dalyką mums reikia kažkaip išgyventi, reikia kantrybės, reikia laiko. Ir va, dėl to šitam pereinamajam momente turbūt irgi reikia labai daug drąsių ir tiesių žmonių, kurie galėtų tam tikras problemas drąsiai įvardinti nevyniodami į vatą. Nes kitaip mūsų visuomenės veikti nepradės. Kaip man tai bebūtų nemalonu? Iš tikrųjų, man nėra malonu atpažinti žmogų, kurį galbūt pažinojau, kad visai nieko, bet staiga žiūriu, kad jisai yra chamas, kad jisai yra kitus žmonės engiantis. Man tikrai nemaloni pati patirtis jį tokį atpažinti.
Bet aš tikrai neturiu moralinės teisės nutylėti ir jį uždangstyti. Aš turiu pasakyti, negeras poelgis. Ir jeigu tu nesikeiti, tai atsiprašau, mums galbūt reikia keisti darbo profilį arba dar kažkas. Galbūt netgi eiti dirbti ne su žmonėm, o su šluota. Tai tikrai nėra blogas darbas ir jis galbūt bus puikus valytojas. Jis puikiai išvalys viską. Bet jis nemoka dirbti su žmonėm. Reiškia, nu, mes patys galbūt kartais pasirinkimus blogus padarom. Tai va, drąsa, bet ir atsakomybė. Atsakomybė už ištartą žodį, už tą kitą, šalia manęs gyvenantį žmogų. Ir galvoti, visgi tas motyvas, kad visiems būtų gerai. Ir aš visą laiką sakau, kaimyną turėti tokį turtingą, tokį bagotą ir tvarkinga yra žymiai geriau negu kokį skurdžių ir apsileidusį. Jeigu per jo kiemo tvorą į mano pusę kris obuoliai, kriaušės, išpuoselėtas bus joks klypas, man nuo to tik smagiau. O jeigu nuo to žmogaus, čia perkelti neprasme aš kalbu, tai ir mūsų elgesys ir visa kita, iš jo kiemo į mano pusę tik tai usnys, pikdžolių sėklos, tai man nuo to bus tik blogiau. Reiškia, siekim aplinkui save tą gerą emociją, gerą motyvus gerus ir nebijokime kitą kartą įvardinti tai, ką tu matai, kas yra blogai, nes tai bus mūsų visuomenės veikimo priežastis ir pradžia. Ačiū labai, Merė. Aš savo ruoštų dar norėčiau irgi tokią paralelę, kaip teisėje yra, teisės moksle yra nekaltumo prezumcija, taip bendravime tiesiog siūlyčiau priimti žmogų su gėrio prezumcija. Visi galime suklysti, leiskime suklysti, galbūt parodykime, kur ta klaida, bet visada leiskime žmogui pasitaisyti, duokime antrą, gal ir trečią šansą. Ir tik po to stabdykime, bet jokių būdų nelikime abejingi. Kągi, ačiū labai visiems.